maybe you could introduce yourself to all everyone who will be watching this thing. Hello, I'm Džeimsas Burgesas. I'm an Englishman, and I'm the developer of the 7-word system. Sveiki, aš Džeimsas Burgesas, esu Britas ir aš sukūriau, išvyščiau šitą 7-žodžių sistemą. The question would be, what is the axis, what is the central point around which your life revolves? I think, like anyone, I'm trying to experience myself as richly and as deeply as I possibly can in all my activities. Kaip ir kiekvienas, aš noriu išreikšti save, patirti save taip pilnai ir turtingai, kaip tik tai galiu tose veiklose, kurias darau. What's the message your activity brings to this world? I don't really think like that. Yeah. Mahatma Gandhi was asked this question and he said, I am my own message. Mahatma Gandhi buvo užduotas šis klausimas ir jis atsakė, aš esu mano žinia. I think we're all doing that. Each of us is a message of some kind, and it's just me being me is my message. I can't say anything else. Aš manau, kad mes kiekvienas tai darome ir tai, kad aš esu aš, yra mano žinia. Aš manau, kad kiekvienas tai darome ir tai yra tai, kas svarbiausia. I'd be interested if you remember your school time. Would you say that you could recognize in someone, in yourself then, that you would be someone who is a creator, like you are now, developing? Well, I think some of the qualities that I had as a child are still with me, and these qualities support a creative attitude to life. Manyčiau, kad yra tam tikros savybės, kurias turėjau, būdamas vaikas, ir jos tarsi palaiko tą tokį požiūrį į kūrybingumą gyvenime. I was always unwilling to accept what I was told. I would challenge it and try and realize it by personal experience. Aš visuomet mesdavau iššūkį, nepriimdavau to, kas man būdavo sakoma, ir bandydavau tai suvokti per asmeninę patirtį. And I was often criticized for being outspoken, saying something which was controversial. Ir dažnai mane kritikuodavo už tai, kad aš sakydavau kažką, su kuo ne visad būdavo lengva sutikti kažką kontroversišką. And I used to play a lot, play with ideas, just do things differently for fun. Aš daug žaisdavau su idėjom, darydavau kažkokius dalykus vien dėl malonumo, dėl to, kad man tai patikdavo. So I'm hopeful that I still have some of those qualities left there. Visai tikiuosi, kad aš turiu dar šitų savybių kažkiek likusių savybių. And how would you imagine your life to be when you was a schoolboy and how it turned out to be? Well, I was pretty good at mathematics when I was a schoolboy, and I thought I would become a mathematician. Man labai gerai sekėsi matematika, kai aš buvau mokinys ir aš galvojau, gal aš būsiu matematikas. I was thrown out of the music class. Mane išmetė iš muzikos pamokos. But I made my career out of music, basically. Nors savo karjerą aš vis padariau muzikos srityje. Although I became an accountant as well, which is a bit of mathematics, I suppose. Nors taip pat buvau ir buhalteris, kas yra iš dalies matematika. There's no way I could have imagined as a child what I am now. It's just not possible. Ir nebuvo jokios galimybės, kad aš suvokčiau, būdamas vaikas, tai, kuo esu dabar, tai nėra įmanoma. The world is so different. We can do things now that weren't possible when I was a child. Pasaulis labai pasikeitė, mes dabar galime daryti tokius dalykus, apie kuriuos net neįsivaizdavom, kaip buvo vaikais. Travel, for example. Keliavimas. I've done a lot of traveling, and that's an expression of freedom. Aš
daug keliavau ir tai tarsi išraiška laisvės man. There are so many things. Daug skirtingų dalykų. Did you like time in school? Did I enjoy my school days? Mm-hmm. Mostly because of two things. I enjoyed playing football. Dėl keletų dalykų. Man labai patiko žaisti futbolą. And I was okay, but not brilliant. Man visai nieko sekėsi, ne taip nelabai aukštam lygiui, bet visai It's the same with academic work. I was okay, but not brilliant. Ir tas pats su ta akademinė veikla, su mokslais, man visai neblogai sekėsi, bet nebuvo kažkaip labai puikiai. It's a good formula for enjoying school, being okay, but not brilliant. Tai labai nebloga formulė, kaip mėgautis mokykla, kad sektųsi neblogai, bet nesiekti to aukščiausio. Did you have a teacher who was kind of something you would strive, who would lead you, who inspired you, or supported you? I've had that experience often with different people. Tokį patyrimą turėjau dažnai su skirtingais žmonėmis. At school there was a senior master who was a good man. He was a man of great nobility of character and he was gentle with the children but strong. Mokykloje buvo vyresnis mokytojas, kuris buvo toks, buvo stiprus, tokio kilnaus charakterio, tvirtas. So he was perhaps my first major influence apart from my family. Tai galbūt jis buvo pirma tokia didesnė įtaka man, be mano šeimos. And interestingly, I became very close friends with his son later in life. Ir taip įdomu, kad aš vėliau gyvenime tapau artimais draugais su jo sūnumi. So I met this man again when he was in his 80s, when he was an old man. Taigi aš vėl susitikau su tuo žmogumi, kai jam buvo 80, kai buvo jau senas. So I had a chance to say thank you. Tai aš turėjau progą pasakyti ačiū. What are the important teachers in your life? There's so many. Jų tiek daug. Sufi teachers have been recently very important, of course. Sufizmo, mokytojai buvo labai svarbus pastaruoju metu. Neurolinguistic programming, as a trainer in that, he was important. Neurolinguistinio programavimo mokytojas. An astrology teacher helped me to kind of wake up to a new way of seeing the world. Astrologijos mokytojas tarsi pažadino mane pažiūrėti pasaulį iš kito kampo. But I think you might be surprised that my first spiritual teacher was a Hell's Angel. Ir galbūt nustebtumėt, bet mano pirmasis dvasinis mokytojas priklausė tokių pragaro angelų, tarsi baikerių kažkokiai grupuotė judėjimui. And yeah, there's a dozen others whose qualities I admired and I wanted to develop in myself. Daugybė kitų žmonių, kurių savybės aš vertinau ir norėjau išvystyti savyje. I'd like to ask, what's your opinion? What's important for today's school now? Because society is kind of changing a lot. And what do you think? That's a big question. Didelis klausimas. The methods of teaching would be the first starting point I would offer. Mokymo metodai būtų pirmas taškas, kurį aš norėčiau pasiūlyti. So I think what is normal is that the teacher lectures and the kids write down information. Tarsi įprasta, kad mokytojas dėsto, vaikai užsirašo informaciją. And I know it's changing, but not quickly enough. Ir aš žinau, kad tai keičiasi, bet nepakankamai greitai. I've worked a lot in the sort of realm of leading edge educational methods. Aš daug dirbau pačiose moderniausiose mokymo metodais, mokydamasis jų. What works really well in England in a kind of a camping environment is quite a different process. Kas labai gerai veikia Anglijoje, tarsi tokių stovyklų mokymo aplinkoje. Teachers offer something and students come if they choose to come. Mokytojai kažką moko, mokiniai ateina tuo atveju, jeigu jie pasirenka ateiti. So the student decides their own program. Taigi mokiniai
takes place over many, many years. Ir tai trunka daug metų. So sometimes they just may be playing. Tai kartais jie tiesiog žaidžia. Now I consider that a very educational experience. Ir aš tai laikau labai tokiu mokymosi patyrimu labai tinkamu. But sometimes they might be really studying difficult theoretical material because now they're ready and they have the appetite to learn. Kartais būna ta kita pozicija, kai jie jau turi tokį gilų mokymosi apetitą ir jie tikrai pasiruošę taip rimtai mokytis. I think you're wasting your time trying to teach somebody who's not ready to learn right now. Aš manau, kad tai yra laiko švaistymas iš esmės mokyti žmogų, kuris nėra pasiruošęs tam, kuris to nenori. And it's abusive to the child. Ir tai yra netgi tam tikrą prasme išnaudojimas vaiko. And it's ineffective. Ir tai nėra efektyvu. You're just training kids to become factors of manufacturing, production, things like that. Tai tarsi mokymas, treniravimas vaikų tapti faktoriais, elementais verslo, gamybos kažkokioje industrijoje. They're an economic piece of data. Jie tampa ekonominiai duomenų vienetai. And that destroys the spirit of a child. Ir tai griauna vaiko dvasią. So I'm a very liberal educator. Tai aš esu labai liberalių pažiūrų mokytojas. Could the seven-word system be used in an educational setting, in a classroom, in the school? Yes, I hope it will become more and more frequently used. I think it's an excellent grounding for all education. Taip, aš labai tikiuosi, kad jį bus naudojamos daugiau. Aš manau, kad yra labai tinkama, gera, tokia įžeminanti, aiškiai padedanti suformuluoti mokymus. I think most people today are very confused. Aš manau, kad dauguma žmonių dabar yra labai sutrikę, neaiškus. And it's not necessary. Ir tai nebūtinai privalo būti taip. But the teachers are confused, so they can't help but confuse the children. Ir net patys mokytojai nėra visai aiškus. Jie negali nieko kito padaryti, kaip tik perduoti tą patį neaiškumą vaikams toliau. Unless we use words to mean what they mean, we're going to become confused. Kol mes nenaudojame žodžių, kurie reikštų tai, ką jie reiškia, mes esame sutrikę neaiškus. But that really never happens in schools. Bet tai to niekada nevyksta mokyklose. There's a lot of sarcasm. Yra daug sarkazmo. There's a lot of editing out of important facts. Yra daug iškarpimų, tarsi išimami tam tikri svarbus faktai. You study history, you're just getting the male version of war very much in politics. Studijuojant istoriją, gaunama tik tai kažkokia vyriškoji karo dalis, politika. But all the everyday, ordinary details of this time we're experiencing is a part of history. It's the reality that we experience. And that's been very different in the past. We don't get taught that. Bet visos tos detalės apie tai, kaip mes gyvename, kaip mes patiriame visą tą šiandienos kasdienybę, kuri buvo visai skirtinga istorijoje prieš daugelį metų, viso to mes negauname. Visos tos aplinkos, visos tų detalių, kas sudaro paprastą gyvenimą. Some clues. Yra tam tikros užuominos. And recent history is now often taught in the form of music. Nesenų laikų istorija dažnai pristatoma, mokoma dabar kaip per muziką netgi. I'm remembering a particular series, the 25 years of rock and roll. Prisimenu neseniai buvusi tokį kaip serialą 25 rock and roll dienos. Where events unfolding in current affairs and the music of that period are put together. Kur tai, kas vystėsi, kokie buvo reiškiniai, tuo metu vyko istoriškai ir muzika to laikmečio tarsi apjungiami į vieną visumą. So you can feel the energy of that period, the mood, the atmosphere of that period of history, as well as look at the politics. Taigi galima tuo atveju ne tik žiūrėti į politiką, bet ir pajausti atmosferiškai kūne
pajausti energiją, jausmą to laikmečio. Could you expand a bit about the 7-word system, how it could be applied by a teacher in the classroom? The first and most important thing to teach about the 7-word system is that there are 7 things happening in every moment. Pirmas ir svarbiausias dalykas, ką reiktų mokyti apie šią sistemą, kad yra 7 dalykai sąveikaujantis tarpusavyje, kurie vyksta kiekvieną akimirką. And unless you look for them, you can't see them. Ir jeigu jų neieškome, nebandome jų pamatyti, mes jų nematome. And that's true. Let's take this example of history. That's always been true in history as well. Tai visada buvo tiesa, sakykime, pavyzdys istorijos, pažiūrėkime istoriją, tai visada buvo tiesa istorijoje. So, typically the facts of the matter are recorded in history books, and then in our system that would be the word know. Taigi, faktai, sakykime, faktai, tai, kas užrašoma istorijos knygutėse. So, Tai mūsų sistemoje atstovautų žodį ne. so this was happening and not anything else. Taigi vyko būtent tai ir ne kažkas kito. And that's pretty much history, isn't it? Facts. Tarsi tai yra istorija, faktai. But what about the ideas of that time? O kaip idėjos to laikmečio? Like right now, we have a certain way of understanding how to relate to each other between men and women, between old and young, between rich and poor. There's a lot of ideas that support that knowledge. Taigi dabar, sakykime, mes turim daug idėjų apie tai, kaip mes bendraujame, kaip bendrauja vyrai ir moteris, seni ir jauni, turtingi ir neturtingi. Yra daug idėjų, kurios tarsi palaiko tas žinias. So that's what we would call hello. Tai yra tarsi tas labas lygmuo. How do you exchange information about ordinary, everyday interactions? Kaip keičiamas informacija apie kasdieninės įprastas sąlygas? If we wanted to talk about the word thanks, what did people appreciate in that period of time? Jeigu kalbėti apie ačiū žodį, ką žmonės vertino tuo metu? What did they find beautiful? Kas jiems buvo gražu? What qualities did they appreciate in each other? Kokias savybės jie vertino vieni kitose? What was their sense of eroticism? Koks buvo jų pojūtis erotikos? These change from decade to decade, century to century. Šie dalykai keičiasi dešimtmetis po dešimtmečio, šimtmetis po šimtmečio. And it's a profound part of the human evolutionary process. Tai yra svarbi didelė dalis žmogaus evoliucijos proceso. If we think of goodbye, we might be talking about what principles were people fighting for. Galvotume apie sudie, tai galėtume galvoti apie kokie buvo principai, už kuriuos žmonės kovojo. Take the Napoleonic period, for example. Sakykime, Napoleono erą. We know the principles that they were fighting for then. Mes žinome, už kokius principus, už kokias vertybės jie Freedom, kovojo. liberty, equality. Laisvė, lygybė. But what about in previous centuries? What was important then? O kaip ankstesniais amžiais, kas buvo svarbu tada? So you see, I'm approaching history looking at 7 different parts of it. Įsivaizduojate, aš žiūriu istoriją, žiūrėdamas į 7 skirtingas jos dalis. We could do the same with chemistry, perhaps. Ta patį galima daryti su chemija. We teach when you mix these 2 things, that happens. Mokome, kad kai sumaišote tai ir tai, įvyksta būtent tai, gauname tai. But why? Bet kodėl? Why would you want to do that? Kodėl tu norėtum tai daryti? Is it fun? Ar tai smagu? Does it create beauty? Ar tai kuria grožį? We're not teaching this. Mes to nemokame. And let me talk about the inability of industrialists to understand the word goodbye. Taip pat galim pakalbėti apie negebėjimą industrijos pramonės žmonių suprasti žodžio sudie. They don't dispose of their waste product properly. Jie neatsikrato savo taršos tais šalutiniais produktais tinkamai. Now, if you start something, you have to finish it. That's what goodbye means. Jeigu kažką pradedi, turi kažką užbaigti, tai būtent reiškia žodis sudie. And the manufacturing industry have not finished the job. Ir tie pramonės industrijos verslininkai, jie nepabaigė tos darbą. So the world is filled with plastic rubbish. Taigi pasaulis užpildomas plastiko šiukšlių. Global warming occurs. Vyksta atšilimas.
threatens the very survival of our species. Ir kyla tam tikra grėsmė tiesiog išlikimui mūsų rūšies. If these industrialists had learned the word goodbye when they were 7 years old, this could not have happened. Jeigu šitie pramonės atstovai žmonės būtų išmokę žodžią sudie, kai jiems buvo 7 metai, tai nebūtų įvykę. Especially if you include the word sorry, where you have to take responsibility for everything you do. Ypač jeigu dar įtraukti žodį atsiprašau, kuriame tu mokomasi prisimti atsakomybę už viską, ką darai. These concepts of the 7 words, they're not new concepts at all. Šitos sampratos, patys konceptai 7 žodžių, jie nėra nauji. Of course you should take responsibility for everything you do. Everybody knows that. Be abejo, visi žino, kad reikia prisimti atsakomybę už tai, ką mes darome. But they're not taught that. Bet taip nėra mokoma. It appears in an 18th century novel, perhaps. Galbūt 18 amžiaus romane mes galime būtent tokius dalykus pamatyti. But we ought to be teaching our civic responsibilities to school kids when they're very young. Bet pilietinių atsakomybių turėtume mokyti mokyklos vaikus, mokymus, kai jie yra jauni. And then school kids would be teaching other school kids not to throw away plastic bags. Ir tada mokiniai mokytų jau kitus vaikus nemesti plastikinių maišelių bet kur. They just know it's wrong, so they don't do it. Jie tiesiog žinotų, kad tai nėra gerai, ir jie to nedaryti. It's quite hard to teach an adult this. Yra labai pakankamai sunku išmokyti suaugusį žmogų. Yeah, so what I would want to do is to teach the 7 words at that kind of age, when kids are about 7 years old. Tai, ką aš norėčiau daryti, būtų mokyti 7 žodžių būtent tame amžiuje, 7 metų, kai vaikai yra dar pakankamai jauni. So that would develop in them qualities of appropriate behavior for being a human being. Taigi tai ugdyti visą mokytojų, ugdyti savybės, ką reiškia būti tinkamu žmogumi tiesiog. How did you find your way? How did you create the system? What was the impulse for you? A combination of 2 things began my spiritual questing when I was about 30. Dviejų dalykų kombinacija padėjo mano šitą tokį dvasinį ieškojimą, kai man buvo 30 metų. Some very productive influences from friends. Tam tikros produktyvios, naudingos įtakos iš draugų. And a really deep disappointment that my chosen career was leading me towards unhappiness and ill health. Ir didelis nusivylimas tuo, kad mano pasirinkta karjera vedė mane tokio nelaimingo gyvenimo ir prastos sveikatos link. And perhaps that disappointment was an advantage because I just rejected that whole world passionately. Ir galbūt šitas nusivylimas buvo man naudingas, nes dėl naudos, nes aš atmečiau tą pasaulio dalį su didelio aistra, taip stipriai. And I'd been reading books on philosophy and spirituality, and so I had an interest in further inquiry. Ir aš skaičiau knygas apie filosofiją, dvasingumą ir tiesiog domėjausi galimybėm toliau plėsti žinias apie šią sritį. So I went traveling and met various influences in India and Asia. Ir aš keliavau ir sutikau įvairių mane palietusių, man įtaką padariusių žmonių Indijoje, Azijoje. And there's a long, complicated story, but eventually I came across the Sufis. Ten ilga, tokia sudėtinga istorija, bet galiausiai aš sutikau sufijus. And began studying this mystery tradition in quite some depth. Ir pradėjau studijuoti šitą paslapties, tokią ir žinių tradiciją ganėtinai dideliame lygyje. So that developed my kind of softer side, my sort of spiritual yearning was answered by these Sufi teachings. Ir tai tarsi vystė mano tokią švelnesnę pusę, aš vyščiau savo dvasinę pusę pagal šitus Sufi mokymus. But at the same time, I was also studying management techniques, further kind of detailed studies of various ways of organizing my life. Bet tuo pat metu aš studijavau vadybos technikas, įvairius dalykus, kurie man buvo reikšmingi
tvarkant, dėliojant savo gyvenimą. In particular, NLP, neuro-linguistic programming. Ypač NLP, neurolingvistinį programavimą. Very transforming by studying about. Labai transformuojantis mokymas. So the two sides of my being, the left brain and the right brain, if you like, were both strong in me at that time. Taigi mano dvi mano dalis, galima vadinti kairioji smegenų pusrutuliu ir dešinioji, buvo gan stiprus, abu vystėsi tuo metu labai mano gyvenime. And I tried to marry them together and create a system which the seven-word system has become. Ir aš bandžiau juos sutuokti, tarsi apjungti ir sukurti vieną sistemą, kokią ir tapo šitas 7 žodžių sistema. How could school children, a school child, for example, could use this system, or one who doesn't want to go to school, how to survive for him? Two different questions there with quite a different emphasis. I can tell you how a school children could use this, school child. Galėčiau tarsi 2 klausimai. Galėčiau atsakyti, kaip apskritai mokiniai galėtų panaudoti. Tada yra klausimas apie konkretų nenorintį eiti mokyklą. And it's different at different ages as well. Ir nes tai skiriasi ir skirtingo amžiaus. So the youngest child just needs to be shown that there are 7 different things to take care of. Pats jauniausias vaikas galbūt jam reiktų parodyti, kad yra 7 skirtingi dalykai, kuriais reiktų pasirūpinti, ką reiktų atkreipti dėmesį. But by the time the child has become, shall we say, a university student, then you can use the 7 words to present your ideas clearly. Bet jau kai vaikas yra įvetavęs universiteto studentų, tai galima tą sistemą naudoti tam, kad savo idėjas pristatyti aiškiai. So you've got the sort of 2 sides of knowledge, observing what is, and using a system to interpret that. Taigi yra 2 dalys. Yra stebėjimas to, ką mes matome, ką turime, ir naudojimas sistemos, kad tai įsisavinti. And then the expression of what you're thinking in 7 clear points. Ir tada antra dalis išreiškimas to, ką mes mąstome, kas yra mūsų viduje 7 labai aiškiais aspektais. I'll give you an example of that, if I may. Aš galėčiau duoti pavyzdį. Giedrius, my colleague, has been asked to write on the subject of crying. Giedrius, mano kolega, jau buvo prašyta parašyti apie verkimą. And we were talking about this yesterday and trying to understand it within the 7 words model. Ir mes apie tai kalbėjomės ir bandėm suprasti, tai būtent 7 žodžių modelį. And so we looked at the word know as being the physicality of the experience. Ir mes žiūrėjome, kad ne, tai buvo fizinis aspektas šito patyrimo. You know, from that very basic facts of the matter approach, when you cry, actually what are you doing? Nuo pačios bazės, pačios pradžios, kai verkiate, ką jūs darote. And then the hello is the fact that crying is a form of communication. Tada labas yra apie tai, kad verkimas yra būdas komunikuoti, bendravimo išraiška. Giving information about your state. Nes tai yra informacijos davimas apie jūsų savijautą būseną. And then when we looked at thank you, we understood that there was a soft atmosphere generally created by tears. Kai žiūrėjome į ačiū, mes kalbėjome apie tai, kad verkimas sukuria tam tikrą švelnią atmosferą. It's hard for somebody who has not studied the system to see why the word thank you relates to a softness of atmosphere. Galbūt sunku tam, kuris nestudijavo sistemos, suprasti, kodėl žodis ačiū susijęs su atmosfera ir jos švelnumu. But you could try it, and it is intuitively clear. Galima pabandyti, ir tai yra gan intuityviai suprantama. If you appreciate somebody all the time, then there's this easiness of being develops between the 2 people. Jeigu kažką vertini, brangini, kad tau kažkas patinka, tai natūraliai atsiranda tokia būsena, lengvumo, patogumo būti su tuo žmogumi. Which tears create the same atmosphere. Ir ašaros tarsi sukuria kažkokią panašią. So the goodbye of the experience is the
release of tension. Sudėję šito patyrimo yra atpalaidavimas tam tikros emocinės įtampos. So you were dammed up in your feelings and now you're not, you're flowing. Buvo tam tikra užtvanka sulaikyta kažkas jausmuose ir dabar jinai paleista, ten teka tai, kas buvo sulaikyta. Then please is the purpose of the body. What's the body trying to achieve by crying? What's the vision of this action? Prašau, būtų tikslas, ko kūnas siekia šitų verkimo procesu, koks yra šito veiksmo vizija, ko siekia organizmas. And we found the purpose of the body was to heal and to maintain good health. Ir mes kalbėjome tai, kad kūno tikslas iš tai vietoj buvo gydyti ir gydyti save, palaikyti gerą sveikatą. Sorry was to do with emotional maturity. Atsiprašau, buvo susijęs su emocinė branda, In other words, if I'm going to cry now, would that affect another person in the room? And if it will, then maybe I didn't want to cry right now. Sakykime, jeigu aš verkčiau dabar, ar tai veiktų kitą žmogų kambaryje, ir jeigu taip, galbūt kai kuriais momentais aš norėčiau visai neverkti. Yes, it's probably kind of spiritual principle, really. Taip, tarsi labiau apie tokį dvasinį principą. And we came across some poets and artists who would cry from a sense of beauty or compassion for someone. Mes kalbėjomės apie poetus ir menininkus, kurie verktų iš grožio, matydami kažką ypatingai gražaus arba iš atjautos kitos skausmo. And I would like to believe that both of us have come to understand the process of crying in a very much more profound and broad way because of studying it through the 7 words. Ir aš tikiu, kad būtent studijuodami, žiūrėdami iš tai reiškinį verkimo, būtent 7 šitais aspektais mes supratome daug platesnių ir gilesnių būdų. Good thing to teach kids as well, isn't it? Tai neblogas dalykas ir vaikus to išmokti. It's okay to cry. Nėra blogai verkti. Could preschool, like kindergarten kids, benefit from that if a kindergarten teacher used this system? Yeah, we talked about this in Kaunas actually. There was a kindergarten teacher there who was a student of the 7 words, and she kind of wondered how we could use it in her work. Mes apie tai iš tiesų kalbėjome, Kaune buvo 7 žodžių viena mokinė, kuri buvo darželio auklėtoja ir klausė, kaip galima būtų panaudoti tai darželį. We didn't take it very far, but we started to discuss kind of a story with 7 characters in it. Mes to neišvystėme labai daug, bet mes pradėjome tarsi kalbėti kaip apie istoriją, kuri turėjo 7 charakterius. So Mr. No was red and he was a little bit angry sometimes. Ponas Ne buvo raudonas ir jis būdavo kartais piktas. Miss Hello was kind of pretty and a bit light-hearted. Panelė Labas buvo tokia visai graži ir lengvabūdiška. And Mrs. Thank You had big breasts and was a bit fat and gave them cakes and made them feel nurtured. Ponia Ačiū buvo truputį stora, turėjo didelę krūtinę ir duodavo jam pyragėlius ir padarydavo, kad jie jaustųsi, kad jais rūpinasi. And she would wear green clothes quite a lot. Dabar žaliai apsirengus. So you see where we were going with that idea. Maždaug įsivaizduojate, kur mes su to judame. Teach the principles in a subconscious way, color coding the ideas. Perteikti tos principus, tarsi pasąmoningai, per pasaką, per spalvas, per kitus kodus. Using familiar archetypes that the children can relate to. Naudojant kažkokius įprastus archetipus, su kuriais vaikai gali turėti savo santykį. The system has been used for under 16-year-olds in England. Anglijoje šita sistema buvo naudota jaunesniem negu 16 metų vaikams. A particular group of young mothers, they got pregnant when they were too young and they want to continue their education even though they're mothers. Tam tikrai grupiai moterų, kurios tapo nėščiomis šitiek per anksti, jos visgi norėtų tęsti savo mokymų studijas, nepaisant to, kad jos jau nėščios.
So, teaching them the word no strengthens their identity, gives them a sense of integrity, which was lacking because society doesn't really approve of unmarried mothers. Taigi, mokymosi iš jų žodžio ne, tai buvo susijęs su stiprinimu jų tapatybės, su jų visybiškumo, to, kaip jas yra integruotos savyje, nes visgi visuomenė ne visai pozityviai žiūri į tokius jaunas mamas 16 metų. And that particular course has been submitted to the National Health Service to see if we can get it accredited. Ir būtent šitas kursas, šitas mokymo planas buvo pasiūlytas, duotas valstybiniai sveikatos sistemai ir laukiama, ar jisai bus akredituotas, priimtas, kaip patvirtintas. And then it would be much more commonplace throughout the whole England. Tad tai būtų daug įprastesnis, tokia visiškai normaliai įprasta praktika visoje. That would be a big breakthrough for us if we achieve this. Šitoj srityje būtų didelis proveržis, jeigu tai būtų pasiektas. So it's still a new system, really. Bet tai visgi šita sistema yra gan nauja. This is its 13th year, 14th year actually. Tai yra 14 jos metai. And we've used it in the business world a little bit. Mes naudojame ją verslo pasaulyje šiek tiek. Some very big water companies in England, and 2 of them are using this system. Tam tikros didžiulės vandens paslaugų kompanijos Anglijoje, 2 iš jų ją naudoja. We've used it for relationship counselling and for parenting ideas and so on. Naudojame įvairiai gal. Porų santykių konsultavimų, vaikų auginimo klausimus ir tėvystės klausimus. Have they been used at schools? A little bit, but not in an official way. Truputėlį, bet neoficialiai. We've one of my students is a school governor. Vienas iš mano mokinių yra mokyklos direktorius. And we had an appointment to meet a few weeks ago, which was cancelled. So when I get back to England, we'll have this meeting to try to introduce the system in an experimental way in her school. Aš turėjau turėti susitikimą su ja prieš 2 savaitės, kuris buvo atšauktas, nes aš važiavau į Lietuvą ir aš susitiksiu grįžęs apie galimybę tokį eksperimento prasme pabandyti įgyvendinti šitą sistemą, pritaikyti ją jos mokykloje. So we're not established in the educational world yet, but there's inquiries that are likely to come to something. Taigi nėra įsitvirtinimo edukacinė sistema, bet yra tam tikri užklausimai, tam tikras judėjimas to link. What gives you most joy in life? It depends what time of day it is, who I'm with and where I am. I get joy from so many different things, really. Priklauso nuo to, koks dienos laikas, su kuo aš esu, ką veikiu. Man daugybė skirtingų dalykų suteikia džiaugsmą. Music. Muzika. Walking in nature. Pasivaikščiojimas gamtoje. Dancing. Šokiai. Seksas. Sailing. Buriavimas. Plaukimas. Sufism. Sufizmas. Conversations with friends. Pokalbiai su draugais. Eating. Maistas. Everything. Waking up. Pabudimas ryte. What would you like to learn more in this life? That's a very good question. Labai geras klausimas. Thank you for that one. Ačiū už jį. I don't know what to say. Nežinau, ką atsakyti. That's an unusual event for me. Nedažnas įvykis man. I don't know. Nežinau. I guess I'd like to be a better teacher. Manau, kad norėčiau būti geresnis mokytojas. That's what I spend most of my time practicing.
Tai yra tai, ką aš daugumą laiko dabar darau, ko aš mokausi, ką praktikuoju. I teach different things. Aš mokau labai skirtingų dalykų. So, that's probably it, yeah. Just to, perfect my profession a bit more. Manau, kad tai yra vienas pagrindinių dalykų. Tobulinti savo profesiją kažkaip, kaip galėdamas daugiau. I mean, there's also a mystical side to me that's got its own agenda. Taip pat yra tam tikra tokia kaip mistinė mano dalis, kuri turėtų ir savo kažkokį tai tikslą. And I think that side of me would say exactly the opposite. Ir galbūt ta mano dalis norėtų pasakyti kažką visiškai priešingą. If I have any attachment in life, it is to my role as a teacher. Jeigu aš turiu kažkokį prisirišimą gyvenime, tai yra būtent prie savo rolės kaip mokytojo. So there may come a day when I need to stop doing that. Tai gali būti, kad ateis diena, kai aš turėsiu tiesiog nustoti tai daryti, nebedaryti to daugiau. Just to see who I am when I've got nothing of importance to offer. Pažiūrėti, kas aš esu, kai aš neturiu ką pasiūlyti kitiem. What does it mean for you to be a teacher? I've always wanted to help people. Visada norėjau padėti žmonėms. I was doing this when I was a boy. I was helping all of my friends with their mathematics. Aš dariau tai, kai buvau mažas berniukas, aš padėjau visiems savo draugams matematiką. No reason for it. Nebuvo tos tam priežasties. I just love it to help somebody understand something they can't understand. Man tiesiog patinka padėti žmonėms suprasti kažką, ko jie nesupranta. If I have a purpose as a teacher, it is to enable a person to be better at being themselves. Jeigu aš turiu tikslą kažkokį, tai būdamas mokytoju, tai padėti, įgalinti žmogų labiau būti savimi. I don't want to make people like me. Aš nenoriu žmonių padaryti tokiais kaip aš. Whatever you want, I'd like to help you have that and more of it. Kad ir ko tu nori, aš norėčiau padėti tau tai turėti ir netgi daugiau nei tai. What is the teacher-student relationship? I think that I'm probably not a good example of how other teachers are doing it. Gali būti, kad aš nesu geras pavyzdys to, kaip kiti mokytojai tai daro. The typical student-teacher relationship has to have quite a detachment. Įprastas mokinio-mokytojo santykis turėtų turėti tam tikro atstumo. So the teacher would put on a gown. Mokytojas užsidėtų skraistę kažkokią. Be a little bit more important than the student. Būtų šiek tiek truputėlį svarbesnis negu mokinys. That creates in the student an attitude of respect. Ir tai mokinyje sukuria tam tikrą požiūrį, nusiteikimą, pagarbos mokytojui. And then some things can be taught which could not be taught without that respect. Ir tada kažko galima išmokyti, ko nebūtų galima išmokyti be tos pagarbos. And I tried to do that, but I'm not very good at that. Ir aš kartais to tai bandau padaryti, bet man nelabai sekasi. I don't like putting on gowns and things. Aš nemėgstu užsidėdinėti tų skraisčių, matyti. But it's much more typical for me to become friends with my students. Man daug įprasčiau, natūraliau yra draugiškas santykis su studentų I don't mean friendly, I mean friends. Ir aš ne apie patį tokį draugiškumą, bet tiesiog apie tai, kad mes esame draugai. So sharing projects and spending holidays together and that kind of thing. Aš manau, kad mes kažkokius projektus kartu darome ir kartais atostogaujame kažkur kartu. And that reduces my ability to teach some things. Ir tai sumažina mano gebėjimą mokyti kai kurių dalykų. But it increases my ability to kind of teach other things. Bet stipriai padidina mano galėjimą mokyti kitose srityse. Anyway, I mean, if I don't enjoy this, I'll stop doing it. Kokia, jeigu man tai nepatiktų, jeigu aš to nesimėgaučiau, aš to nedaryčiau. I spend all my time teaching, so these are the only people I've got in my life. I need friends, you know. Aš visą gyvenimą mokau, tai yra tie žmonės, kuriuos aš savo gyvenime turiu, ir man reikia draugų. I have friends who are not my students, of course. Bet turiu draugų, kurie nėra mano studentų mokiniai. It's much more fun when you're involved with people. Bet tiesiog yra daug daugiau džiaugsmo, smagiau yra, kai tu esi įsitraukęs santykės. I mean, let me make myself very clear here. I'm not on a mission. Aš noriu taip labai aiškiai save suprastas. Aš neturiu kažkokios tai čia misijos.
asked me at the beginning, what's my message, what's my teaching? Pradžioje jūs paklausėte, kokia yra tavo žinia, koks tavo yra mokymas. I don't think like that. I'm just having fun. I like doing this. Aš taip nemąstau, aš tiesiog mėgaujuosi, man patinka tai daryti. But I don't believe that the difference I'm making to the world is important. Aš netikiu tuo, kad tas skirtumas pasaulyje, kurį aš darau pasaulį kitokio, kad jis yra reikšmingas. And yet, at the same time, I think it's absolutely essential. Absolute. Ir tuo pat metu, aš manau, kad jis yra absoliučiai esminis, absoliutus. And that paradox is sufism. Ir šitas paradoksas yra būtent sufizmas. My world is just mine. It's not yours. It's my world. Mano pasaulis yra tiesiog mano, tai nėra jūsų pasaulis. And I am the absolute influence of it. I'm the creator of it. Ir aš esu absoliuti įtaka jame, aš esu kūrėjas. So therefore, the most important person in my world is me. Taigi pats svarbiausias dalykas mano pasaulyje esu aš. And I would encourage you to think the same about you and your world. Ir aš skatinčiau jūs galvoti tą patį apie savo pasaulį, apie save. I mean, so maybe that's a message. Galbūt tai galėtų būti žinia. We're all gods and goddesses in our own little way. Mes visi esame dievai ir deivės kažkokiu savo mažu būdu. So get on with it, make it the way you like it. Taigi tiesiog darykite tai ir toliau, iš tikrųjų, pasiekite, padarykite tai, ką jūs norite. I think I have only one aspect of morality in my teaching. Aš manau, kad mano mokyme yra tik viena moralė. Optimism. Optimizmas. I think everything else is conditioned by place and time. Aš manau, kad visa kita yra sąlygota laiko ir erdvės. And it's intuitively obvious, isn't it? Ir tai tarsi intuityviai savame suprantame. If you meet a pessimist, what do you feel like? Kai sutinki pesimistą, kaip tu jautiesi? Your body collapses, doesn't it? Kūnas taip susitraukia, subyra. You're killing me. Nežudai. Get out of my life. Išeik. But you meet an optimist, what do you feel like? Arba sutinki optimistą, kaip tu jautiesi. Yeah, I can do that. I can do more. Galiu visą tai daryti, daugiau, dar negu galėjau. So simple. Paprasta. I don't know if that appears in any religious teaching anywhere else. Aš nežinau, ar tai yra kokiuose nors dvasiniuose mokymuose kažkur kitur. So if when I die they write some words on my grave. Jeigu kai aš mirsiu, jie ant mano kapo užrašys kokį žodį. James taught optimism. Džeimsas mokė optimizmą. That's okay. Ne, visai tinka. It's a nice ending. It's a nice place to end, wasn't it? With death. Death. I think the greatest gift I've ever received was from my Sufi teacher. Explaining the ideas about the process after death. And I have to say, he's made me enthusiastic about dying. There's a whole process to go through of understanding what happened during your life. And then you find yourself in a world which is entirely what you want. All your dreams come true. And the feeling that you have is pretty much permanent ecstasy. And it just goes more and more so until there is no difference between you and absolute love. And it feels like this life was just a very short little blink of an eye. And dying brings us back into the eternal sense of loving ecstasy. Sounds